Sveikos panelės, nu gal ir vaikinai. Dėl ko sakau gal ir vaikinai? Kadangi šiandieną kalbėsiu apie drabužius, kuriuos vakar pirkome su vyru. Nu gerai, pradedame. Kartu norėjau pasakyti, kad mano drabužiai niekados nėra labai atviri ir aš jų nemėgstu nešiot labai atvirų. Pavyzdžiui, man patinka, kaip žmogus su manim kalba, ne su mano papais. Ir kaip jaunesnė būdavau žinoma, kaip ir kiekvienas. Man labai gražu į kitas paneles pasižiūrėti, kurios tikrai moka taip atrodo gražiai seksualiai išsireikšti ir tas iškirptas taip nešioja. Niekados nemėgdavau, kadangi nežinodavau, ar žmogus su manim kalba, ar su mano krūtine ir man visuomet būdavo taip. Gal truputėlį ir gražu, kaip sakoma, kaip su skoniu viskas gerai, bet kas per daug, tai nesveika. Ir taip norėjau pasakyti, nu pradedam, panelės. Gal aš truputėlį nusibezdu, nusikalbu. Žinote, mes ilgai su jumis nebendravome, ne? Kiek laiko, gal sakyčiau, 2-3 savaitės, taip pasėdėdama nekalbėdavau, tai gal vėl nusišnekėsiu. Nu gerai tada, pradedame. Pirma, tai yra tokie marškinėliai. Labai gražus, man atrodo, labai gražiai atrodytų su džinsais. Ir kas man patinka dar, kadangi jie yra tokie labai minkšti, atrodo, kad siuvimas yra labai geras, medžiaga yra labai super minkšta, taip pat labai gražiai atrodytų juodos kelnės, pavyzdžiui, arba džinsai. Man tokie rūbai labai patinka, kadangi, kaip ir minėjau, labai yra universalūs ir galite juos nešioti bet kur. Aš visiškai dar nesimatavau šito, žinokit, negalima matuotis Honkonge, tam butike kaip ir kita, dažniausiai, žinokit, jeigu nusipirkai, nusipirkai, matuotis negalima. Labai panašus į tą bliskutę. Irgi labai gerai vasarai. Man reikės išlyginti truputėlį tamsų, nes kadangi kai pakeliu, nelabai taip. Into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. Ir va šitas va, irgi kai na šitą sakau, bliskutį, man irgi tokia jinai įdomesnė. Man patinka, kadangi tokia truputėlį uždara. Man video gerai būtų gal daryti su ja, sakyčiau. Galima kažką ant kaklo užsidėti, arba auskarus tik tais kokius nors. Ir viskas, ir labai gražiai su džinsais taip pat nešioti galima. Su kelnim, su baltom kelnim taip pat gražu. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe. Gal sakyčiau mano tų Dubajaus laikų, sakyčiau, kadangi labai mėgdavau nešioti Dubajuose, nu kaip, netvirai, žinot, vis tiek arabų šalis. Na, ir kitos panelės nešiojo ir kažkaip man gražu pasižiūrėti ir kažkaip galvoju, oi, kaip fainai atrodo, bet nežinau, gal dėl to, kad aš esu vedus ir aš nesakau, kad mes vedę yra numirę. Man atrodo kartais, jeigu per daug kūno nori parodyti ir tuo pačiu metu netrodo labai, kaip sakoma, padoriai, aš nesu vienuolį, a ne? Taigi, aš vis tiek jauna, man tik tai 33 metai. Tai čia yra mano nuomonė, mano drabužiai, kaip aš jaučiuosi su jais. Kai pasižiūri į kitas paneles, tikrai gražiai atrodo, jeigu atviriau atrodo jos ir atrodo ir tos suknelės truputėlį, gal iškirpties gilesnės. Man yra gražu pasižiūrėti ir kiekvienas turi skirtingą, kaip sakoma, stilių, kiekvienas turi skirtingą supratimą. Po to yra dar viena tokia bliskutė. Labai faina, man patinka. Bet žinoma, gal kada nors pasikeisiu ir truputėlį iškirpčių tokių turėsiu. O va šitas va, kadangi labai irgi man patinka toks kotinas, bet nėra 100% kotinas, va tokia labai graži bliskutė, jinai yra ilga. Aš parodysiu, kaip užsidėsiu, kaip atrodo. Atrodo labai paprastai, bet man tokie patinka rūbai, kadangi jie yra taip
lengva nešioti, gali universaliai nešioti, gali kelnes dėtis, gali diržą užsidėti. Aš visuomet nešioju, kad man labai būtų patogu, kad gera medžiaga būtų, kad geras siuvimas. Svarbu yra, kad jums tiktų, kad tiktų jūsų kūnui, jūsų kūno formom, kad jūs labai gerai jaustumėtės. Svarbu, kad būtų išlyginta, švaru. Labai dažnai panelių dabar ties, man atrodo, vien dėl to, kad tas Instagramas yra ir tas Facebookas ir ta socialiniai tie tinklai, kur labai daug, kaip ir sakiau, verčia žmonės pirkti brangesnius drabužius, kurie turi tas nakleikės, kurie yra dizainerių drabužiai. Ir man atrodo, yra labai to slėgio uždeda tiem žmonėm, tom panelėm, kur pinigų neturi ir kur negali to vėliausios mados drabužių pirktis. Ir man atrodo, yra pats svarbiausias dalykas, kad jūs švariai atrodytumėt, kad jūs gerai jaustumėtės tose drabužiuose, kad jums patiktų tie drabužiai. Ir aš esu mačiusi labai daug žmonių, kur turi labai daug pinigų, bet tikrai stilius nei rūta, nei mėta, kaip sakoma. Nešiokite su meilė ir viskas, ir nereikia visiškai pergyventi, jeigu neturite nusipirkti kažko brangesnio. Ir taip pat norėjau pasakyti, bandykite vengti tų draugų, kurie jūs bando nužeminti. Aš atsimenu, kai buvau jaunesnė, turėjau keletą draugių, kurios visuomet man užmestavo, kaip sakant, ir sakydavo, oi, tai ką iš turgaus pirkai, ką šitą iš turgaus pirkai, kadangi jos turėdavo pinigų, aš neturėdavau ir bandydavau pasijuokti tuo pačiu metu, bet po to sakydavo, ai, aš juokauju. Bandydavau pasišaipyti prie kitų žmonių, o po to, kaip dviesi namų būdavau, sakydavau, ne, aš juokauju. Tai vieną kartą gali juokauju, antrą kartą gali juokauju, o po to reikia pasakyti, ne. Reikia sustabdyti žmogų ir pasakyti, ne juokauk, nes juok iš manęs, kadangi ne kiekvienas žmogus turi tų pinigų. Ir pinigai yra svarbu, bet nėra pats svarbiausias dalykas gyvenime. Galėtų jų užsidirbti, reikia suktai gyvenime būti suktiems. Reikia bandyti išsisukti iš savo gyvenimo situacijos, kad ir kokioje esate. Niekas taškų nepadėjo jūsų gyvenime. Jūs pačius arba patys galite išsisukti kažkaip. Nesąmonė, kaip žmonės sako, aš negaliu. Tikrai galite bandyti daryti viską, jeigu labai noriu, yra pas jūs gyvenime. Tikrai galite kažką daryti. O atsisėdę televizorius nežiūrėti ir po to verkti. Tai yra labai svarbu taip pat su tokiais draugais. Jeigu matote, kad jie jūs žemina, kad jie apie jūs kalba, kad kažkaip negerai elgiasi su jumis, būtinai reikia atsistoti ir pasakyti, gana, užtenka. Aš suprantu, yra labai sunku tai pasakyti, kaip esate jaunas arba jauna, gal 16 metų, kaip paaugliai esame visuomet labai bandome įtikti kitiems ir norime parodyti save tik tais gražioj formui, bet kuo anksčiau išmoksite save mylėti, kuo anksčiau išmoksite ant savęs pastovėti, kuo anksčiau išmoksite būti stipri arba stiprus, bus geriau gyvenime. Kadangi mes labai ilgai einame tuo keliu, kada mes esame nepatenkinti savimi ar nepatenkinti kitais, bet todėl, kad mes norime įrodyti kažkam kažką, mes vis tiek tuo keliu einame. Ir man atrodo, yra labai svarbu sustoti tuo pačiu laiku ir pasakyti, gana, reikia daryti kažką gyvenime. Lygiai taip pat yra su svoriu, lygiai taip pat yra su santykiai su santokom, lygiai taip pat yra su draugais, su maistu, su viskuom. Jeigu esate nepatenkinti, būkite geri, pradėkite labai nuo jaunų, kaip sakoma, dienų, nuo pirmų dienų kažką keisti, kadangi kuo toliau, tuo yra sunkiau tai pakeisti. Aš tikrai galiu pasakyti, pas mane gyvenimas labai daug pasikeitė, kadangi aš tikrai bandžiau stengtis po to, kaip supratau, kad reikia stengtis, reikia mesti rūkyti. Aš nesakau, kad jums reikia kažką darykite, kaip norit, mečiau rūkyti, mečiau gerti. Žinoma, su savo buvusiu sužadėtiniu išsiskyriau, labai tuo džiaugiuosi. Pradėjau savo verslą. Man buvo svarbiausia, tai yra mano sveikata, kadangi, kaip ir minėjau, aš turėjau bulimiją labai ilgai ir aš žinau, kad sveikata yra pats didžiausias dalykas. Pradėjau sveikai maitintis, pradėjau medituoti, pradėjau save daugiau mylėti. Tikiuosi, kad patinka šitas mano video, o bateliai, jie yra labai gražūs. Labai labai gražūs, labai labai patogūs. Matote,
Nu, tikiuosi, kad patinka. Geros jums dienos ir iki. Pakalbėsime. Geros jums dienos. Iki.